Ekspertai pataria. Sveiki, žinių radijo klausytojai, ekspertai pataria laidą eteryje, Darius Matas prie mikrofono. Sveikatos specialistai pastebi, kad bundanti gamta pažadina ir erkės, ir aktyvios erkės tampa jau pavasarį temperatūrai pasiekus 5-7 laipsnius šilumos. Ir gyvybingos išlieka iki pat lapkričio mėnesio, tad iš tikrųjų reikėtų apie tai pakalbėti ir prisiminti, kokiegi svarbiausi yra apsaugos būdai. O apie tai mes kalbame su Vilniaus visuomenės sveikatos biuro visuomenės sveikatos stebėsenos specialiste Evelina Mazirauskaite. Sveiki, Evelina. Labą dieną. Na, aš taip pranešiu, kad temperatūra jau pasiekus kažkur 5-7 laipsnius šilumos yra fiksuojamas erkių atsibudimas ir įsiplėtojimas, įsigyvenimas. Šiuo metu kokio fiksuojat padėtį? Ar labai jau jos aktyvios? Taip. Kaip jau minėjote, erkės tampa aktyvios ankstyvą pavasarį ir jų gyvybingumas tęsiasi iki pat lapkričio pabaigos, tai galime sakyti, kad visus metus galima jos yra aktyvios. Ir atsižvelgiant į statistiką, daugiausiai susirgimų erkių platinamomis ligomis yra užregistruojama būtent Liepos mėnesį. Kokias dažniausiai vis tik ligas reikėtų prisiminti, besibaiminant erkių, ką jos platina tokio? Tai galėtume išskirti dvi pagrindinės erkių platinamas ligas, tai yra erkinis encefalitas ir Laimo liga. Kokie vis tik yra simptomai? Žmogus vis tik pas jų, kuo anksčiau atpažins, tuo taip pat matyti ir gydymas bus lengvesnis. Į ką reikia kreipdėmėsi? Po erkės įsisirbimo reikėtų paminėti, kad pirmieji simptomai pasireiškia mėnesio bėgyje. Atsižvelgiant į žmogaus organizmą, vieniems gali truputį anksčiau pasireikšti tie simptomai. Na ir erkinio encefalito atveju pirmieji požymiai panašus prilygsta gripui. Tai liga atsiranda staigi, žmogus ima stipriai karščiuoti, atsiranda itin aukšta temperatūra, gali pradėti pykinti, taip pat viduriuoti. Na, o Laimo ligos atveju tiesiog erkės įkandimo vietoje atsiranda labai aiškios dėmes, maždaug 5 cm. Tai taip galima ir nustatyti, tai erkinis encefalitas ar Laimo liga. Ir pamačius arba jau pajautus tuos pirmuosius simptomus, reikėtų nedelsiant kreiptis į sveikatos priežiūros įstaigą, kurioje vat, gydytojai ir galės imtis tolimesnių veiksmų. Ir taip pat norėčiau pabrėžti tai, kad nereikėtų ignoruoti tų pirmųjų simptomų, nes tiem žmonėms, kurių organizmas yra silpnesnis, gali pasireikšti sekančios ligos eigos fazės ir atsirasti net smegenų uždegimas, kuris gali sąlygoti paralyžių arba net pasibaigti mirtimi. Na, išties pavojingi šie susirgimai, tačiau na, žmonės yra vis tik tokie, kad kartais pagalvoja, na, man galbūt taip nenutiks, gal čia labai reta. Iš tikrųjų, ar labai yra tos erkės pavojingos, ar dažnai yra fiksuojami tokie žmonių užsikrėtimai? Užkrečiamųjų ligų ir AIDS centro duomenimis Lietuvoje erkių platinamomis ligomis 2017 metais, tai yra praėjusiais metais, sirgo beveik apie 3000 žmonių, iš kurių 470 yra erkinio encefalito, o 2900 panašiai Laimo ligos atveju. Ir tuos 2017 metus lyginant su 2016 visumoje erkių sukeliamomis ligomis sergama šiek tiek mažiau. Tai konkrečiai erkinių encefalitų sergama šiek tiek mažiau. Galima galbūt ir galvoti dėl to, kad žmonės pasiskiepija, na, o Laimo ligos atveju tai ženkliai daugėja. Daugėja. Ar iš tikrųjų yra stebimas koks nors teritorinis pasiskirstimas, kur tos erkės yra labiausiai piktybinės, nežinau, skritimis regionais Lietuvos? Taip, tai tikrai būtų galima išskirti Vilniaus miestą. Vilniaus mieste yra fiksuojama daugiau susirgimų, netgi daugiau negu imant bendrai Lietuvos vidurkį. Taip pat galima išskirti Šiaulius, Uteną, bet visumoje tai visur galima susidurti su erkių platinamomis ligomis. Kur lankantis reikėtų imtis apsaugos priemonių nuo erkių? Na, į mišką einant ko gero taip, tačiau tarkim ir kitos tokios, na, gamtiškos vietovės, parkai, skverai. Taip,
Tai erkės labiausiai mėgsta aukštą žolę, sakykime, 10 cm ir aukštesnę. Ir tikrai norėčiau pabrėžti tai, kad nereikėtų manyti, jog tik miške žmogus gali užsikrėsti erkių platinamomis ligomis. Nes taip, iš tiesų tai yra kaip ir pagrindinė vieta, bet įsisirbimo rizika jau padidėja, leidžiant laiką tiesiog gamtoje. Vykstant iškylauti soduose, prie vandens telkinių, parkuose, apskritai visuose žaliose zonose. Tai jau žinant, kad eisit iškylauti ir reikėtų imtis tų bendrųjų apsaugos priemonių. Kaip tik šį savaitgalį su draugais prisiminu sėdėjome viename iš parkų Vilniuje ir na, kažkam kilo mintis, kad galbūt ir čia gali būti tų erkių ir girdėjau tokių komentarą, ne, čia jų tikrai nebus, nes žolė yra nupjauta ir per daug na, žema. Ir ar iš tikrųjų tokiose aplinkose erkių nebebūna? Taip, esant nupjautai žoliai, tų erkių lyg ir mažiau šiek tiek, nes jos vis tiek turi labiau pasiskirščiusios tose zonose, kur yra aukštesnė žalė. Tačiau tose vietose, kurios nėra, tiesiog nėra pasirūpinta, tikrai tų erkių yra gausiau. Kokias pagrindinės apsaugos priemonės galėtumėte išskirti, kurių vis tik reikėtų imtis siekiant apsisaugoti nuo visų prieš tai išminėtų ligų? Na, tai jeigu jau kalbame iš tikrųjų apie patį tą mišką, tai tikrai reikėtų atkreipti išskirtinį dėmesį į aprangą. Reikėtų dėvėti kuo šviesesnius drabužius, kad erkės būtų tiesiog lengviau pastebimos. Viršutiniai drabužiai turėtų būti ilgomis rankovėmis prigludusios prie riešo, kad erkė negalėtų patekti. Toliau kelnės taip pat turėtų būti aptemtos ir sukištos į batus, reikėtų mūvėti kepurę. Ir aišku, kad kuo mažesnė būtų tikimybę patekti ant kūno. Toliau ant atvirų vietų reikėtų, sakykime, veido rankų kaklos ryties, reikėtų naudoti erkės atbaidančias medžiagas, vadinamas repelentus. Tačiau atkreipčiau dėmesį į tai, kad repelentai jų trukmė yra trumpalaikė. Todėl reikėtų nuolat jomis naudotis nenutrūkstamai, kad tas efektyvumas būtų tikrai užtikrintas. Toliau taip pat dar labai svarbi apsisaugojimo priemonė yra apsižiūrėjimas. Ir dažniausios erkių susirbimo vietos yra kaklas, kirkšnys, pažastys, taip pat žastos rytis, tos vietos, kurios yra minkštos. Ir kasdienis pasitikrinimas, jis negali užkirsti kelio erkiniam encefalitui, bet jis gali užkirsti kelią laimo ligai. Taigi, paaiškinčiau taip, kadangi erkinio encefalito atveju užkratas cirkuliuoja erkės seilėse ir jei tik įsisiurbus, užkratas taip pat yra perduodama žmogui. Todėl tuo atveju padėti gali tik tai vakcinacija, skiepai. O laimo ligos atveju bakterijos cirkuliuoja erkių žarnyne ir jos žmogui yra perduodamas per tam tikrą laiką. Gali būti per kelias valandas arba net, sakykime, per kelias dienas. Taigi išgelbėti nuo užsikrėtimo tikrai gali padėti ankstyvas erkės atradimas. Toliau taip pat dar labai efektyvi priemonė, kaip jau kalbėjom, yra kuo trumpesnė žolė, kad ji tikrai padės apsisaugoti ir norėčiau pabrėžti tai, kad per netinkamai apdorotą pieną gali būti perduodamas erkinis encefalitas, todėl reikėtų vartuoti tik pasterizuotą, tinkamai apdorotą pieną, ožkos, karvių ir jo produktus. Na, o kaip jau ir sakiau, tai pati efektyviausia priemonė, kuri padės apsisaugoti nuo erkinio encefalito yra skiepai. Jūs minėjote, kad reikėtų naudoti ir įvairius repelentus, kurie nubaidytų erkės ir taptume mažiau patrauklus. Taip. Ar yra skirtumas, kokius repelentus naudoti, kuo jie tarpusavyje skiriasi? Iš tikrųjų, tai svarbiausia, kad tie repelentai būtų jų tinkamas galiojimo laikas ir skiriasi, tai manau, daugiausiai tai struktūra, nes jie gali būti purškiami, gali būti tepiami ir būtent į kokias amžiaus grupės mes atsižvelgiame, nes kūdikiams ir vaikams yra skirti vienos rūšies repelentai, o suaugusiems žmonėms šiek tiek stipresni kitos rūšies repelentai, tai būtent taip tuo jie ir skiriasi.
Aš klausytojams priminsiu, šiandien laidoje ekspertai patarė, mes kalbame apie tai, kaipgi apsisaugoti nuo erkių, kurios, kaip žinia, jau yra aktyvios ir jau mūsų tyko ir aukštoje žolėje, nebūtinai tik tai miškuose. Tad kokių priemonių imtis mes kalbėsime jau ir visai netrukus po trumpos pertraukos. Na, aš priminsiu, kad studijoje šiandien Vilniaus visuomenės sveikatos biuro visuomenės sveikatos stebėsenos specialistė Evelina Masiliauskaitė. Ekspertai patarė. Tęsime pokalbį, šiandien ekspertai patarė, kalbame apie tai, kaip apsisaugoti nuo erkių ir kokių priemonių reikėtų imtis, jeigu vis tik erkė įsisiurbė, na ir taip pat aptarėme keletą tokių dažniausiai pasitaikančių mitų arba na, stereotipo apie erkės ir bandom išsiaiškinti tiesą, tai vis tik ar melas. O kalbame su Vilniaus visuomenės sveikatos biuro, visuomenės sveikatos stebėsenos specialiste Evelina Masiliauskaite. Pakalbėjome apie tai, kurgi vis tik lankantis reikėtų imtis to apsaugos priemonių ir kokios tos apsaugos priemonės galėtų būti. Skiepas, jūs kaip tik prieš pertrauką sakėt, kad tai yra, na, ko gero, efektyviausia apsaugos priemonė nuo erkinio encefalito. Kada vis tik skiepytis reikėtų? Reikėtų prieš prasidedant pavasariui, tai galima ir gruodį, ir sausį. Aišku, dar neprasidėjus tam aktyvėjam erkių gyvavimo sezonui. Na, o skiepą tai sudaro trys vakcinos, trys dozės. Tai antroji dozė maždaug po 3 mėnesių po pirmosios, o trečioji maždaug po pusės ar po metų. O toliau seka tos palaikomosios dozės, tai pirmoji po 3 metų. O visos kitos sekančios kas 5 metus, tai tiesiog norėčiau atkreipti ir tuos, kurie jau yra pasiskiepiję, kad nepamirštų ir tiesiog sektų savo skiepų planą ir nepamirštų pasiskiepyti. Nuo kokio amžiaus skiepytis jau yra galima? Ar vaikam tai yra tinkama apsaugos priemonė? Vaikus galima skiepyti nuo 1 metų amžiaus, tai būtent dėl tos priežasties pačius mažiausius, tai yra kūdikius, reikėtų apsaugoti tais nespecifiniais metodais, tiesiog pasirūpinti savo namų aplinką, kaip jau kalbėjom, žolė, kuo trumpesnė, nes vaikai mėgsta ropinėti būtent pievose. Taip pat reikėtų pasirūpinti vaiko drabužiais, taip pat jie turi būti šviesesni, kad erkė būtų pastebima, grįžus iš lauko, tėveliai turėtų vaikutį visą nuodugniai apžiūrėti, taip pat iššukuoti plaukus ir išmaudyti ir, žinoma, naudoti erkės atbaidančias medžiagas, taip pat tuos pačius repelentus, kurie būtų skirti konkrečiai tiems mažiems vaikams. Tai reikėtų sekti tiesiog naudojimo instrukciją. O dėl galimų alerginių reakcijų, priemonę pirmiausia reikėtų išbandyti ant nedidelio vaiko kūno lopinėlio ir tik įsitikinus, kad ta medžiaga vaikui nesukels alergijos, galima ją naudoti ir pasitikėti ją. Jūs minėjote, kad vis tik skiepais reikėtų pasirūpinti dar prieš prasidedant sezonui. Dabar jau kaip ir tas sezonas yra prasidėjęs. Ar tai reiškia, kad šiemet jau nebegalim skiepytis, ar vis tik skiepas dar būtų veiksmingas, jeigu dabar žmonės susigriebtų? Skiepo poveikis pasireiškia maždaug praėjus 2 savaitėms po antrojo skiepo. Tai mes susileidžiame pirmąją dozę, antroji dozė tai atitinkamai po mėnesio arba 3 ir po tos antros dozės 2 savaičių mes jau galime būti sąlyginai užtikrinti, kad būsime saugus nuo erkinio encefalito visą sezoną ir visus kitus metus. Kitaip tariant, būsime saugesni, gal tačiau ne pilnai dar apsaugoti, jeigu tik tai pradėsime 99%, gal taip galima sakyti. Kas nutinka tokiems žiopliems žmonėms, kaip pavyzdžiui, aš, kurie vat, ima ir pamiršta, kad reikia kartą per tos 5 metus ar 3 pasiskiepyti tą palaikomąją dozę? Tai tiesiog tas imunitetas, kurį mes suformuojame besiskiepydami, jis tiesiog dingsta ir reikia iš naujo atlikti vakcinaciją, iš naujo tiesiog pradėti skiepytis. Viską nuo pat pradžių. Taip, tai todėl rekomenduočiau nepamiršti ir kažkur pasižymėti, manau, kad galima net gydymo įstaigose dirbančių žmonių paprašyti, kad tiesiog jie paskambintų ir primintų, jog atėjo metas pasiskiepyti. Skiepai Lietuvoje yra tokia pakankamai jautri tema. Kai kurie žmonės baiminasi skiepų ne tik dėl to, kad baiminasi aretų, bet tiesiog galvoja, kad skiepai gali ir tam tikrų šalutinių poveikių turėti nemenkai.
Ar fiksuojami kažkokie šalutiniai poveikiai, apie kuriuos žmonės turėtų žinoti, arba bent jau kažkokio atsargumo priemonių, kurias turėtų imtis? Pasitaiko tokių atvejų, bet visada reikia galvoti apie tai, kad vis tiek didžioji dalis žmonių, jeigu tų skiepų nebūtų, tai susirgtų ir numirtų, tai vis dėlto mes turėtume būti dėkingi skiepams, kad jie apskritai yra ir, manau, pasiskiepyti tikrai verta. Naminiai gyvūnai. Tai yra irgi mūsų šeimos nariai, kuriuos taip pat norime apsaugoti. Ar jiems erkės taip pat pavojingos kaip ir žmonėm ir na, vis tik kaip tada juos apsaugoti? Taip, erkės yra pavojingos ir mūsų augintinėms. Jie taip pat gali sirgti erkių platinamomis ligomis ir erkinio encefalitų ir laimo liga, tomis pačiomis ligomis kaip ir žmonės. Tačiau tai įvyksta žymiai rečiau nei žmonėms. Ir didesnė problema ta, kad gyvūnai parėję iš lauko erkės gali parnešti į namus. O tokia erkė gali kasti žmogui, vadinasi, žmogui net nereikia išeiti iš namų, kad jis galėtų užsikrėsti erkinio encefalito ar laimo lygą. Todėl reikėtų tiesiog vaistinėse arba gyvūnams skirtų prekių parduotuvėse įsigyti tirpalų arba kitų priemonių bei antkaklių, kurie apsaugo, kad erkės tiesiog neprisitvirtintų ant gyvūno kailio. Ir taip pat kiekvieną dieną reikėtų apžiūrėti šunį ar kitą augintinį, taip pat jį šukuoti, o jeigu tarkime ištraukėte labai didelį skaičių erkių, reikėtų tiesiog gyvūną nuvesti pas veterinarą. Kad jau prakalbam apie įsisiurbusias erkės, jei vis tik žmogus apsižiūri ir pastebi, kad įsisegė tą erkę, kokiu reikėtų imtis veiksmų pačiam traukti, važiuoti kažkur? Tai pirmiausia, ką reikia padaryti, tai nedelsiant erkę ištraukti. Reikėtų tos erkės nesukioti, nespaudyti, netepti jokiais tepalais, aliejais ar kitomis medžiagomis, nes būtent tai gali padėti užkratui esančiam erkėje greičiau patekti žmogaus organizmą. Tai tiesiog patogiausia yra traukti pincetu, reikėtų kuo arčiau žmogaus odos ir tiesiog staigiu judesiu traukti atgal likusią žaizdelę dezinfekuoti. Jei liko galvutė žmogaus odoje, taip pat nereikėtų išsigasti, nereikėtų kažkaip ją draskyti, tiesiog organizmas kaip svetimkūnį pašalins pats. Na ir žinoma, kaip jau ir minėjau, savijautą ir įkandimo vietą rekomenduojama stebėti dar maždaug mėnesį. Aš žinau, kad kartais tokių būna situacijų, kai žmonės tą erkę pagauna arba ištraukia, jie bando ją kažkur vežti, kad tie tirtų ir žiūrėtų, ar tai buvo pavojinga ar ne. Ar tai yra praktika, kurią vis dar naudojama? Ne, tai jau yra neprasminga, nes bet kokiu atveju, jeigu buvo užkratos erkės kūnelėje, tai vis tiek žmogui pasireikšti tie pirmieji simptomai, kuriuos aš jau įvardijau. Tai tiesiog pakaktų ištraukti tą erkę, ją sunaikinti ir tiesiog stebėti tuos pirmuosius simptomus. Jie pasireiškia ar ne ir atsižvelgianti tai kreiptis į sveikatos priežiūros įstaigą. Dar taip rezimuojant mūsų pokalbį, jūs paminėjote keletą vis tik žmonių tokių klaidų, kurios nenorom galbūt arba blogo savo nelinkėdami, tačiau iš nežinojimo imame ir padarome. Ką dar labai svarbu žinoti, arba ko labai svarbu nedaryti, nors tai yra pakankamai paplitusi praktika, gal dar žinot? Tai tiesiog aš jau tikriausiai gal ir apibendrinsiu tai, ką jau minėjau, tai negalvoti, kad erkė gali įsisiurbti tik miške, nes ji iš tiesų gali įsisiurbti bet kurioje netikėčiausioje vietoje, tiesiog kur yra bent kokia žalia zona. Ir taip pat svarbiausia nesivadovauti tais mitais, kurie yra rašomi apie erkės ištraukimą, kad ją reikia sukioti prieš laikrodžio rodiklę ar pagal laikrodžio rodiklę, ją reikia tepti. Aliejais iš tikrųjų to tikrai daryti nereikėtų, nes mes tiesiog apsunkinsime visą tą kelią. Ir tas užkratas daug greičiau pateks žmogaus organizmui. Na kągi, aš tikiuosi, kad iš tikrųjų šiuos jūsų patarimus išgirs ir mūsų klausytojai, ir jie bus jiems naudingi. Na, o aš priminsiu, kad šiandien laidoje ekspertai patarė apie tai, kaip apsiginti nuo erkių ir kągi daryti erkį įsisiurbus. Mes kalbėjomės su Vilniaus visuomenės sveikatos biuro visuomenės sveikatos stebėsenos specialiste Evelina Masiliauskaite. Tad ačiū jums labai už pokalbį.
Dėkuoju visiems klausytojams, kurie buvote kartu su ekspertai patarė, aš Darius Matas. Atsisveikinu iki greito, bet dar prieš tai trumpai priminsiu, kad visus laidų įrašus taip pat galite rasti Žinių radio archyve tinklapyje žiniuradijas.lt. Iki. Jūs klausotės Žinių radio.